Labadiena Lietuva. Smagu Jūs matyti prie ekranų šią popietę, kaip visada esame paruošę daug įdomos ir naudingos informacijos, tad patogiai įsitaisykit ir pradėsim nuo žinių, kurias parengė Marius. Labas Rasa, sveiki, mėly žiūrovai. Iš tikrųjų, neišvengsime karščių temos. Tvyrant kaitrai specialistai rekomenduoja nevesti į darželius vaikų, nes įkaitusiuose grupėse temperatūra gali siekti ir 30 laipsnių. Tačiau žinoma, yra ir džiugi žinia, vyriausybė sušvelnino karantino reikalavimus joninių šventėms. Tiesa, didesnė laisvė mes džiaugsimės tik 2 dienas. Bet bus ir kitų naujienų, žinoma. Mes laidoje truputėlį papildysime matyti tas naujienas ir kalbėsime dar įvairesnėmis temomis. LRT tyrimų skyrius pristatys savo naujausius surinktus duomenis apie miškų įstatymo projekto rengimą. Išsiaiškinsime, kokioms siauroms interesų grupėms jis tarnauja. Aptarsime, ko siekia Ispanijos vyriausybė, suteikdama malonę 9 katalonų separatistams. Apsilankysime po 70 metų atveriamuose katedros lobiuose ir išsiaiškinsime, eidami rytoj į mišką, tai kokio to paparčio iš daugelio Lietuvoje rūšių augančio reikia ieškoti, jeigu norime tos žadėtos laimės. Likite kartu su LRT, pradedam žiniom. LRT tyrimų skyriaus surinkti duomenys rodo, kad rengiant miškų įstatymo projektą neapseita be spaudimo politikams. Šios pataisos nekartai yra kritikuotos kaip galinčios pažeisti konstituciją ir pasitarnauti siaurai visuomenės grupiai. Skaičiuojama, kad įgyvendintas sumanimas valstybiniai miškų rėdyjai virstų milijoniniais nuostoliais. Kartu su kolega Mindaugu Aušra tyrimą atlikusi kolegė Jurga Tvaskienė studijoje. Sveika. Labadiena. Jurga, kas buvo tas siūlo galas, kuris leido suvinioti visą medžiagą į kamuolį? Iš tikrųjų, mes pradėjom žiūrėti, kad Seime balandžio mėnesį ir vėl buvo pateiktas naujas projektas tobulinti miškų įstatymą. Ir tai yra projektas, kuris siūlomas jau nuo 2013 metų. Jo esmė yra suteikti gamybininkams, pramonininkams teisę, pirmumo teisę nusipirkti valstybinę medieną. Ir viskas tarsi būtų gerai, tik tai tos išskirtinės sąlygos konkrečiai interesų grupiai nekelia daug klausimų ne tik mum, bet ir specialiosiom tarnybom. Kaip ir minėjot, jau buvo pasakyta, kad tai yra skirta siaurai interesų grupiai. Ir kai mes pradėjom domėtis, tikrai pradėjo aiškėti, kad tas projektas, skirtas pramonininkam, kurie labai intensyviai dirba per politikus. Ir aš tikrai dabar siūlyčiau pasižiūrėti siužetą, paskui pasikalbėsim. Grupė Seimo narių per kelis mėnesius jau antrą kartą pataisomis siūlo perkurti medienos pirkimo sistemą, pirmenybę aukcione suteikiant išimtinai Lietuvos gamintojams. Tikrai mūsų kaip politikų užduotis yra padėti, kad visi ir dideli ir maži turėtų žaliavos ir galėtų dirbti ir kurti pridėtinę vertę. Teigiama, kad medienos eksportuotojai ir užsienio įmonės per daug iš šalies išveža žaliavos, esą eksportas auga. Todėl siekiama sumažinti konkurenciją, bet oficiali statistika rodo, ką kita. Eksportas mažėja, ypač kokybiškiausios medienos rastų. Tai ne pirmas kartas, kai pramonė politikų rankomis bando pasigerinti žaidimo taisyklės. Pirmieji panašus projektai registruoti prieš beveik 10 metų. LRT tyrimų skyrius turi didžiausius medienos perdirbėjus vienijančios asociacijos Lietuvos mediena ataskaitą, kurioje atvirai kalbama, kaip buvo veikta per politikus, ypač sėkmingai praėjusioje kadencijoje. Kaip buvo medienos prekybos taisyklių derinimas ministerijoje, tai kada mes jautėmės, kad pramonės arba pramonės asociacijos atstovų nuomonė yra girdima labiau negu miškų urėdijos nuomonė. Ši nuomonė buvo reiškiama aukščiausio lygio darbo grupėse, į kurias pramonės atstovai kviesti būtent vyriausybės narių. Tuometinis aplinkos ministras Mažeika teikė ir išimtinai stambiosioms įmonėms palankius projektus. Naujos sudėties Seime Mažeika ir vėl registravo panašius pasiūlymus, tik šį kartą su buvusios premjero komandos ir paties ekspremjero palaikymu. Kas dabar žinau, kas jau konsultacijų buvo. Viskas buvo daroma, visi įstatymų projektai yra vieši, vyksta konsultacijos su interesuotom pusėm. Visom. Nuo visuomenininkų iki asociacijų. Tai yra atsakymas.
Asociacija Lietuvos mediena palaikymą atrado ir naujai suformuotoje vyriausybėje. Dabar pramonės interesus gina naujasis aplinkos ministras. O LRT tyrimų skyriaus turimi vidiniai ministerijos susirašinėjimai rodo, kad ši asociacija kviečiama net į uždarus darbinius pasitarimus. O kas čia blogo, ta prasme, kad yra įtraukiama asociuota struktūra, pagrindiniai Lietuvos perdirbėjai, ta prasme, tie, kurie perka 50-60% Lietuvos medienos. Lietuvos mediena nėra registruota kaip lobistė, nors nuo šių metų reikalaujama, kad poveikiai įstatymams darančios asociacijos tai darytų, jau registravusi daugiau kaip 100 organizacijų. Asociacijos vadovas atsisakė bendrauti su LRT, o klausimą apie lobistinę veiklą pavadino intimiu. Bet būtent jis aktyviausiai pasisako už išskirtines sąlygas medienos pramoniai. Pasirodo, stambiosioms įmonėms labiausiai trukdo ne žaliavos eksportas, o tai, kad užsienio įmonės už valstybinę medieną siūlo didesnes kainas. Medienos trūkumo Lietuvoje nesijauti, kad jos trūktų kažkam, kad aukcionai ten būtų didesnis kiekis arba kiti. Labiau buvo dėl tas tikrasis siekis, kuris matėsi jų interesas, kad būtų mažesnė medienos kaina. Projektų rengėjai, nors ir nepateikė konkrečių skaičiavimų, įsitikinę, kad kainos nekris. Tokios pozicijos laikosi ir aplinkos ministras. Tai nėra čia tikslo parduoti valstybinę medieną papigiaja. Yra tikslas, kad Lietuvoje įsikurtų pramonę, jinai apdirbtų lietuvišką medieną ir mes taptumėm medienos importo, o ne eksporto šalimi. O kainai iš tiesų kristų. Eksportuotojai skaičiuoja, kad priėmus pataisas miškų urėdijos pajamos sumažėtų trečdaliu. Šiemet prognozuojama iš medienos uždirbti daugiau kaip 180 milijonų, o dėl pokyčių ši netektų daugiau kaip 50 milijonų eurų. Medienos biržos skaičiavimai kitokie, nuo jų urėdija prarastų nuo 4 milijonų eurų per metus. Sumažėjusi paklausa, jinai tikrai sumažintų kainas. Čia turbūt net nereikia dėl to diskutuoti. Tai, kad uždirba valstybinio miško operatorius mažiau, tai mums yra visiems tai yra blogai. Urėdijai valstybės biudžetą sumoka apie 30 milijonų eurų, todėl krentant medienos kainai ši suma mažėtų. Mediena piktų ir dėl to, kad didžiausi pramonės atstovai apie 20 įmonių dažniausiai perka skirtingą žaliavą, todėl tarpusavę konkurencijos mažoka. Žiūrint į medienos produktus, kiekviename produkte, išskyrus popieraščiuose, yra kažkokia labai stambus vartotojas, kuris nuperka didžiąją dalį medienos. Taip, tikrai taip. Siūlymais apribojamos ir naujai pastatytų gamyklų galimybės įsigyti medienos. Tai, kad tokie siūlymai naudingi siauroms interesų grupėms, pasisakė STT. Konkurencijos taryba taip pat laikosi nuomonės, kad dėl to piktų valstybinė mediena, sumažėtų konkurencija, o Seimo teisės departamentas pataisas vadina antikonstitucinėmis. Apie naujausią LRT tyrimų skyriaus darbą kalbuosiu kartu su kolega Mindaugu Aušra, tyrimą atlikusią Jurgą Tvaskienę. Jurga, aš dar kartą norėčiau akcentuoti aplinkos ministro Simono Gentvilo klausimą. O tai kas čia blogo, kad asociuota struktūra yra kviečiama į pasitarimus ir mėgina suformuoti savo palankį įstatymą? Rasa, labai teisingai pasakė, savo palankų. Viskas yra gerai, kai valstybė, valdžios žmonės stengiasi padėti pramoniai. Viskas gerai, kai ministrai kalbasi su visom interesų grupėm. Bet kai išskirtinės interesų grupės yra įtraukiamus į ne tik atvirus, bet ir slaptus posėdžius, kai klausomasi tik jų pozicijos, kai įstatymų projektai koreguojami pagal jų pageidavimus, na tada akivaizdu, kad tai ir yra dirbimas siaurai interesų grupiai, dėl to nukenčia kiti. Šiuo atveju, jeigu mes kalbame apie miškus, apie valstybinius miškus, pabrėžiu, tai yra pusė Lietuvos miškų. Tikrai turbūt niekas nepasidžiaugtumėm situaciją, jeigu kertant valstybinius medžius ir darant valstybinę medieną ją gaminant, na, jinai būtų parduodama ne už aukščiausią įmanomą kainą, o už žemesnę, kokios reikia iš tikrųjų, na, tam tikrai interesų grupiai. Tokiu atveju mes visi prarastumėm, tai yra valstybės pinigai. Valstybinė miškų urėdija, kuri patirtų milijoninius nuostolius ir kuri apie 30 milijonų sumoka į valstybės iždą, kokia jos pozicija, ar ji čia kur nors dalyvauja, kokia jos apskritai pozicija dėl ruošiamų miško įstatymo pataisų? Mūsų ekspertai sako, kad jeigu tokios pataisos būtų priimtos, valstybinių miškų urėdija prarastų nuo 4 milijonų iki maždaug 50 milijonų eurų kasmet. Na, pripažinkim, tai yra didelė suma. Miškų urėdija apie šitą klausimą kalba labai atsargiai.
Dabartinis vadovas, ponas Kaubrė, mums tiesiai ir nepasakė, ką jis galvoja apie tai, kad jo vadovavimą įstaigą galėtų prarasti. Bet iš tikrųjų tiek valstybinių miškų urėdija, tiek tam tikrų ministerijų atstovai yra pakankamai stipriai susiję su tam tikromis pramonės grupėmis, kurie, kaip mes ir minėjom tyrime, nėra registravisi kaip lobistai. Vadinasi, jie nedeklaruoja savo tikrųjų interesų. Jie kalbasi su Seimo nariais, su valdininkais, ateina į uždarus posėdžius. Kalba būtent apie jų interesą ir tada yra, kaip minėjau, didelė rizika, kad mūsų visų kišenė per sumokamus pinigus nepratuštėtų. Tai nėra intimus reikalai, kaip gražiai išsireiškia pramonininkų atstovas. Didžiausios asociacijos vienijančius didžiausius miškų pramonininkus atstovas. Prieš tai jisai pasiūlė, kad apskritai apie tai nereikėtų rašyti. Iš tikrųjų, visuomenė yra siunčiama žinutė, kad Lietuvos miškai yra iškertami ir išvežami į užsienį. Mūsų surinkti duomenys rodo, kad ne visai taip. Į užsienį parduodama 30% Lietuvoje pagaminamos medienos ir tie skaičiai vis mažėja iš tikrųjų. O dar kartą patikrinta informacija rodo, kad priėmus pramonininkų pageidavimus, eksportuotojai, užsienio įmonės ir maži gamintojai iš tos sistemos būtų išstumti. Tai reiškia, kad tai galėtų būti bankrotai, kad tai galėtų būti dar didesnis nepasitenkinimas, bet pramonininkai sako, kad jie kuria darbo vietas ir aplinkos ministras tam pritarė. Ko reikėtų, kas turėtų atsirasti trečias šioje lygtyje, šioje pusiausvyroje, kad nebekeltų klausimo daugiau visuomeniai dėl to, kam yra rašomas įstatymas? Įstatymas turėtų būti rašomas skaidriai ir viešai išdiskutuojant. Iš tikrųjų, įvairių institucijų atstovai mums labai aiškiai sakė, kad sistemą reikia keisti. Pirmiausia, reikėtų keisti pačių aukcionų, kuriuose parduodama valstybinė mediena tvarka. Dabar ten viskas sukrinta kaip į keurą maišą, dalyviai net nemato kitų pasiūlymų ir logiškai negali kelti kainų. Tų pasiūlymų iš tikrųjų yra. Yra, tarkim, kaimininės Lenkijos pavyzdys, kur mediena pardavinėja pagal tai, kokia jos paklausa. Kartais padeda pramoniai, kai yra tos medienos daugiau, leidžia nusipirkti ir užsienio, tarkim, įmonėms. Pasiūlymų yra, tik tai tie žmonės mums sako, kad jų negirdi. Šis klausimas nuo 2013 metų vis iškyla vienokio ir kitokio pavidalu. Per tą laiką tikrai keitėsi ne viena valdžia, ne vienas ministrų kabinetas. Ar tai reiškia, kad šita grupė, šita siaura interesų grupė yra tokia stipri ir gali šitaip paveikti politikus? Medienos pramonininkai yra labai stipri grupė. Jeigu mes kalbame apie 2013 metus, tai tuo metu pradėjo rastis įstatymų projektai. Interesai, kurie buvo išsakomi viešai, skambėjo jau nuo 2005 metų. Grupė yra tikrai stipri ir mes turime tos pačios grupės buvusio vadovo ataskaitą, kurioje pakankamai tiesiai įvardyjama, kad mes turime štai tokių konkrečių interesų ir mes veikiame per Seimo narius juos realizuoti. To ataskaito labai aiškiai sakoma, kad buvusi vyriausybė, ponas Skvernelio vyriausybė, buvo ta, su kuria buvo lengviau kalbėtis ir kad dedamos viltis į naujų žmonės, su kuriais kontaktuojama dabar. O kokia dabar to įstatymo stadija yra ir kokia tikimybė, pačiai kaip atrodo, kad jis bus priimtas toks, koks yra parengtas dabar? Įstatymo per 2 mėnesius yra pateikta jau antra redakcija. Pateikta dėl to, kad pirmojoje buvo įvesti didžiuliai apribojimai dėl įmonių, kurios gali įgyti pirmumo teisę ir jų sumokamų mokesčių. Pagal tą pirmą projektą įmonė būtų turėjusi mokėti nuo 500 000 mokesčių, kad galėtų įgyti pirmumo teisę. Nėra daug tokių įmonių, mes paskaičiavom 8% iš pirkėjų galimų. Po kilusio triukšmo, nes tikrai net parlamentarai dėl to piktinosi, projektas buvo perrašytas, dabar reikalavimai ten yra kiti. Dalis politikų sako, kad toks projektas negali praeiti, nes yra labai neigiamos tarnybų išvados. Bet štai projekto rengėjai sako, kad jie tikisi sėkmės ir vienas iš projekto teikėjų, Kęstutis Mažeika, buvęs aplinkos ministras, sako, kad jisai sulaukė ir dabartinio ministro palaikymo ir siūlymo tą projektą teikti. Todėl aš manau, kad bus didelė kova iš tikrųjų, nes tie interesai yra gilus, bet vis dėlto turbūt racionaliausia ir protingiausia būtų išdiskutuoti taip, kad neprarastų ir valstybė, ir gamybininkai.
Paskutinis klausimas. Vėlgi kritikuotas šitas įstatymo projektas ir dėl to, jog gali pažeisti pagrindinį šalies įstatymą. Ar gali šitas klausimas, na, bent jau teoriškai, prieiti iki konstitucinio teismo? Aš manau, kad tikrai gali, nes iniciatyvų kreiptis į konstitucinį teismą jau buvo kelis kartus. Apie konstitucijos pažeidimą kalbame tame kontekste, kad bandoma apriboti vienų šalių teisės, na, į pirmąją vietą iškeliant kitų interesų grupių galimybės ir teisės. Jeigu diskusija taps griežta, kaip dabar Seime mes, na, ganėtinai dažnai matom, aš manau, kad gali būti kreiptasi dėl šito projekto, nes jis pernelyg ilgai užsitęsė. Dėkui, tai buvo LRT tyrimų skyriaus žurnalistė Jurga Tvaskienė su naujausiais duomenimis apie tai, kaip siaura visuomenės grupė. Šiuo atveju pramonininkai darė politikams ir tebedaro didelį spaudimą, norėdami, kad būtų priimtas tik jiems palankus miškų įstatymo projektas. Mes netrukus laidą pratęsime, likite kartu su LRT. Suteikti malonę devyniems katalonų separatistams dėl nesėkmingo bandymo paskelbti šalies nepriklausomybę, regiono nepriklausomybę prieš ketverius metus. Premjeras Pedro Sančesas sako, kad jo tikslas yra susitaikymas, kuris padėtų rasti kelią iš politinės aklavietės, tačiau daugiau nei pusė ispanų tokiam sprendimui nepritartų ir konservatorių įsitikinimu ministras pirmininkas siekia savo politinės naudos. Po trejų metų vyks nacionaliniai rinkimai ir per tuos metus galbūt pavyks atstatyti šlyjantį ministrų kabineto populiarumą. Kaip ten yra iš tikrųjų, kalbuosiu su seno naujienų redaktorė Živilė Raškauskaitė. Sveika. Labas. Živilė, tai ar galima būtų vis dėlto įtarti, kad premjeras Pedro Sančesas siekia savo politinių dividendų, žaisdamas šitą atleidimo kortą? Taip, išties, teismas vyko 2019 metais, sprendimas paskelbtas 2019 metais ir po dviejų metų. Štai dabar girdime Pedro Sančesą kalbantį apie malonę suteikimą devyniems katalonų separatistams, tai politikams ir aktyvistams, kurie buvo nuteisti. Jiems skirta nuo 9 iki 13 metų įkalinimo bausmės. Ir taip, opozicija sako, kad tai yra politinis žaidimas ir Pedro Sančesas nori užsitikrinti stabilumą. Būtent jo koalicijoje yra keturi parlamentarai, kurie yra Katalonijos politikai. Na ir sakoma, kad net šita maža dalelė labai svarbi sprendžiant svarbius klausimus. Ir opozicijos nuomonė tai yra politinis ėjimas, bandant stabilizuoti savo populiarumą ir jį užsitikrinti. Iš kitos pusės tai yra nuolaidžiavimas, taip bent jau mano ir dalis Sančeso remėjų, tai yra nuolaidžiavimas katalonams. Nors patys katalonai sako, kad iš ties šis malonės suteikimas, apie kurį dabar kalbame ir kurį dabar vyriausybė svarsto, iš ties yra labai maža dalelė ir ji situacijos nekeičia. Tačiau Pedro Sančesas vakar kalbėjo Barcelonoje, šiuo metu ekranuose matome būtent susitikimą Barcelonoje ir jis sakė, kad tai yra galimybė pradėti dialogą. 7 iš 10 katalonų pritartų tokiam žingsniui, kitaip negu aš jau minėjau, daugiau negu pusė ispanų būtų prieš. Apskritai situacija Katalonijoje 4 metai praėjo nuo referendumo, kuris baigėsi riaušiams ir tai buvo vienas didžiausių sukrėtimų šalies istorijoje. Ar kas pasikeitė? Taip, iš ties, jeigu prisimintumėm 17 metus, šis referendumas sulaukė didžiulio ir tarptautinės žiniasklaidos susidomėjimo, šiuo metu matome archyvinius vaizdus. Katalonai balsuoja būtent nepriklausomybės referendume, iš ties ta viltis nepriklausomybės, nepriklausomo regiono, nepriklausomo šalies viltis, ruseno tada, tebe ruseno ir dabar. Taip pat, kalbant apie Kataloniją, žinoma, reikėtų prisiminti, kad tai yra regionas šiaurės rytuose, kad jisai turi autonomijos statusą. Na ir kalbant Ispanijoje apie politiką, Katalonijos klausimas yra nuolat dominuojantis diskusijose. Nes
Tai yra susijęs su identiteto klausimu ir labai dažnai patys katalonai gyvenantys tame regione sako, kad mes esame ne ispanai, mes esame katalonai ir tai viena iš didžiausių skirčių, kuri matoma jau dešimtmečius. Tai apie šitą problemą kalbame dešimtmečius, bet tas didesnis proveržis surinkęs pat ir dabar matome archyvinius vaizdus, 100-tūkstantinius protestus Barcelonoje ir kitose Katalonijos miestuose, tas proveržis būtent fiksuotas dabar, tačiau šiuo metu dėl pandemijos diskusijos apie nepriklausomybę ir atsiskirimą yra truputėlį prislopusios, bet šitas balsas nenutildytas. Kalbant apie pandemiją, Ispanija buvo viena iš labiausiai paveiktų šalių ir viena iš pirmųjų, kuriai COVID-19 smogė visa jėga ir tam tikrą prasme atskyrė tuos regionus. Ne? Ir, bet suprantu, kad tas ramus momentas, sustojimo momentas deryboms nepadėjo, nepasistumėjo, nes matyt tuo metu kiekvienas regionas turėjo kitų reikalų, jau ne tik politinius klausimus spręsti. Taip, iš ties per pandemiją šitos politinės diskusijos jos buvo atidėtos į šalį, daug didesnis dėmesys skirtas ekonomikai, daug didesnis dėmesys skirtas sveikatos sistemos bandymui išlaikyti, kad ta sveikatos sistema nesugriūtų. Ir iš ties netgi derybos dėl nepriklausomybės, dėl bandymo Katalonijos vyriausybės bandymo susitarti su Madrido vyriausybė, šios diskusijos buvo sustabdytos, jos buvo įšaldytos. Tačiau tie balsai vis tiek buvo girdėti ir netgi Katalonijos politikai kalbėjo apie tai, kad štai jeigu mes dabar būtumėm nepriklausoma šalis, būtumėm nepriklausomas regionas, mes būtumėm kur kas geriau susitvarkę su pandemija, turėtumėm kur kas mažiau užsikrėtimo atvejų, mažesnis regionas, paprasčiau laviruoti, paprasčiau kontroliuoti sistemą. Taip pat reikėtų prisiminti ir tai, kad tai yra turtingas Ispanijos regionas ir jam tikrai būtų buvę kur kas paprasčiau individualiai susitvarkyti, bent jau taip argumentuoja Katalonijos politikai. Na ir žinoma, matėme rinkimus. Rinkimus matėme šiemet vietos parlamento ir Katalonijos žmonės sakė labai panašiai tą patį, ką girdėjome prieš 4 metus. Nepriklausomybės jie vis dar nori. Išrinkta partija yra šiek tiek nusaikesnė, bet tai taip pat yra partija, kuri agituoja už referendumą, kuri agituoja už atsiskirimą. Tačiau vietoj stumimo buldozerių, kaip matėm 2017 metais, jie kviečia susėsti prie derybų stalo tartis su Madridu. Tai ar tuos rinkimus galima būtų laikyti indikacija ir patvirtinimu, kad tas noras nepriklausomybės niekas nėra išblėsęs, ar ne? Ir kaip jau dabar pati minėjai, jau ne buldozeriu, bet žingsnelis po žingsnelio bus einama to tikslo link. Iš ties labai didelės diskusijos verda šiuo metu dėl to, kokio stiprumo yra šis nepriklausomybės noras. Visų pirma, reikėtų prisiminti, kad separatistų lyderiai yra vidutinio amžiaus ir vyresnio amžiaus grupėje, priklausantys žmonės priklausantys šioms grupėms. Visų akis krypsta į jaunimą ir čia išties matyti tendenciją, kad šitas nepriklausomybės siekis grimsta į antrąjį planą. Labai panašu, kad 18-24 metų žmonės gyvenantis Katalonijoje prioritetą skiria savo gyvenimo geroviai, prioritetas skiria išsilavinimui, darbui ir stogui virš galvos. Na ir jeigu žiūrėtumėm į 2014 metus, matytumėm, kad maždaug 60% 18-24 metų katalonų palaikė nepriklausomybės siekį, o dabar šiuo metu šios pozicijos gerokai susilpnėjusios siekia 39%. Tai tas krytis matyti ir dar vienas labai įdomus aspektas, kaip ir kalbėjau, kad, minėjau, kad čia yra identiteto politika, tai kaip žmogus save apibrėžia, ar jis save mato ispanu, ar jis save mato katalonu. Ir netgi šioje grupėje matyti svirimas į apačią, tai 18-24 metų žmonės, jeigu 2014-aisiais įsisakė, kad 29% save apibrėžia kaip katalonus, šiuo metu statistika yra gerokai sumažėjusi, tai yra 18,5% žmonių, jaunų žmonių, kurie sako, aš esu tik katalonas. Ir iš ties trečdalis sako, kad aš esu tiek katalonas, tiek ispanas. Tai vat, žiūrint į šitą segmentą, į jaunų žmonių segmentą, matyti šioks toks
sviravimas, tačiau analitikai pastebi, kad šis sviravimas būdingas. Per dešimtmetį jį matome ir tikėtina, kad jis gali vėl šoktelti ir nepriklausomybės rėmėjų bus kur kas daugiau. Matyti, ir Ispanija yra kaip ir daugelėje kitų šalių, taip pat ir Lietuvoje, kur jauni žmonės savo tapatybę identifikuoja su visu pasauliu ir sako, kad aš esu tiek Lietuvos, ar Ispanijos, ar Katalonijos, ar ne tiek pasaulio pilietis. Ar katalonai nupirks Pedro Sančeso šitą teoriją apie susitaikymą? Kitaip tariant, ar tai pagerintų santykius, ar tai padėtų priimant įstatymus, ką patimnėjai nacionalinėme parlamente, kur jo vyriausybei, jo kairiajam sparnui tie balsai kartais yra labai reikalingi. Iš ties Katalonijos gyventojai, ypač tie, kurie labiau linksta į nepriklausomybės rėmimą, sako, kad šis žingsnis yra farsas. Taip atvirai teigiama, kad Sančesas šiuo žingsniu tiesiog nori užmigdyti Kataloniją, pažadėti vieną iš nuolaidų, tačiau labai daug klausimų taip ir lieka neišspręstų. Na ir netgi girdėti tokio pasipiktinimo, kad žmonės sako, kad čia turėtų būti nemalonė sutikimas, nes malonė, jeigu žiūrėtumėm, tai daugiau žmonės asocijuoja su atleidimu, turėtų būti amnestija svarstoma, tai yra visiškas išteisinimas tų žmonių, kurie šiuo metu yra atsidūrę kalėjime dėl referendumo organizavimo ir to nepriklausomybės siekio stumimo. Ir patys katalonai, nemaža dalis pačių katalonų sako, kad iš ties šis žingsnis yra tik parodomasis ir visai net taip turėtų būti sprendžiama ši problema, turėtų būti orientuojamasi į amnestiją ir vėlgi turėtų būti suteikta ta teisė organizuoti dar vieną referendumą ir pažiūrėti, į kurią pusę šį kartą svyra Katalonijos žmonių svarstyklės šiuo klausimu. Ar link nepriklausomybės, ar link likimo su centrinė valdžia. Na ir daugelis tiesiog neįsivaizduoja. Aišku, tai klausimas, kuris labai skaldo visuomenę ir aiškus labai skirtumas tarp tų žmonių, kurie sako, kad mes negalim turėti jokių ryšių su centrinė valdžia, su Madridu. Dalis bando laviruoti, bet panašu, kad visgi dar didesnė dalis, ypač vyresnių žmonių, sako, kad ryšių su Madridu nutraukimas būtų geriausias scenarijus Katalonijai. Dėkui, tik buvusią naujienų redaktorę Živilę Raškauskaitę. Ačiū tau už puikia apžvalga ir iš Ispanijos grįžkime atgal į Lietuvą ir pasidairykime po sostinę, kur po 70 metų pertraukos katedroje vėl bus atviros visos koplyčios. Paskutinės atvertos ilgą laiką buvo paverstos sandėliais, o dabar po restauracijos puoštos bažnytinėmis vertybėmis ir jau lauks tikinčiųjų. Sveiki. Šios joninės Lietuvos tikintiesiems bus išties neįlinės. Praėjus 70 metų bus atvertos visos čia Vilniaus arkikatedroje esančios koplyčios. Na, o dabar mes užeiname į Švento Stanislovo koplyčią, kuri atrodo pakankamai kukli, tačiau čia esanti relikvija yra viena brangiausių, turbūt ne tik pačios arkikatedros, bet ir visos bažnyčios turtų prasme. Na, o apie tai, kas šį kartą bus atidaryta, mes kalbame su bažnytinio paveldo muziejaus vadove. Labą dieną. Labą dieną. Tai, kaip matau, čia yra Švento Stanislovo kaulas, taip? Taip. Švento Stanislovo relikvija tai yra iš tikrųjų pati svarbiausia brangenybė Vilniaus katedrai. Vilniaus katedra yra Švento Stanislovo titulo ir legenda byloja, kad šią relikviją Krokuvos kapitulą padovanojo Vilniaus katedrai Lietuvos krikšto proga. Taigi, kad mena 1387 metus. Na, bet iš tikrųjų tai yra viduramžiškas, nuostabaus grožio, antropomorfinės formos, sidabrinis, paauksuotas relikvijorius, kurio amžius yra 1500-1503 metai. Tai tikrai pati seniausia relikvija, relikvijorius ir žiedas puošiantis šią vyskupo ranką, tai vaizduoja Stanislovo vyskupo ranką šis daiktas, yra votas. Šiek tiek vėliau, jaunesnis, šimtmečiai jaunesnis už relikvijorių, kaip padėka kažkurio nežinomo Vilniaus vyskupo padovanota šventajam Stanislovui. Mes matome, kad kaulė yra kažkokie tai žodžiai. Kas tenai, turbūt net nežinau, išspausta, bet kokiu būdu tai padaryta? Tai yra užrašas, įrašytas ranka, kuris paliudyja šios relikvijos autentiškumą. Lotynų kalba yra pažymima, jog tai yra Šventojo Stanislovo Dilbio kaulas.
Aš net nebijoju, kad išlaikyti šią relikviją nesunaikintą visais sovietinės okupacijos metais buvo išties sudėtinga. Tai kaip pavyko ją išsaugoti ir kur iki šiol jinai buvo saugoma? Taip, tai iš tikrųjų prilygsta stebuklui, bet tie stebuklai dažnai taip nutinka, kad tai, kas yra ypatingai šventa, ypatingai brangu bendruomeniai, tai tas išsisaugo per tuos vat, štai šimtmečius, kad Lietuvoje 16 amžiaus pradžioje nu, yra nerealios tolybės ir senovė. Taigi Vilniaus katedra, kuri veikia be pertrūkių nuo Lietuvos krikšto iki sovietmečio, pasisekė katedros lobynui ta prasme, kad 1939 metais, artėjant karui, okupacijai, vyskupas Romualdas Jelbžykovskis užmūrijo, paslėpė visą nu, tokį brandolį lobyno vienoje katedros slėptuvėje, iki šiol žinome, kur jį yra, ir Vilniaus katedrai sovietmečio tapus paveikslų galerija, niekas apie tai nežinojo, kol 1985 metais, vykdant tam tikrus inžinerijos pagerinimo darbus, buvo atrastas lobynas. Taigi tame lobyne, lobyno rinkinyje, keletas tai tų nuo aukščiausio lygio, aukščiausios prabos brangenybių, tarp jų ir Švento Stanislovo ranka irgi buvo atrasta. Prieš tai buvusi Švento Stanislovo koplyčia ir štai ši gailestingumo koplyčia, kurioje esame, tuo 70 metų iš tiesų nebuvo atvertos, buvo tai dailės muziejaus saugyklomis, tai parapijos reikmėms skirtais sandėliais. Na tai štai ši restauruota, atverta koplyčia su gražiu istoriniu antkapiu šiandien yra skirta tokiam vilnietiško pamaldumo labai svarbiam akcentui gailestingasis Jėzus centre ir šalia vadinamieji gailestingumo apaštalai iš kairės į dešinę šventasis Jonas Paulius II popiežius, šventoji Faustino Kovalska ir palaimintasis Mykolas Opočka. Na, o svarbiausias akcentas vėlgi pamaldumo prasme, tai yra ši moderni mensa, kurioje yra sudėtos čia pavaizduotų, fotografiškai pavaizduotų šventųjų relikvijos. O dabar, kur esame ir kuo šis baldas yra svarbus? Taip, čia dar vienas istorinis įvykis, kuris prasidėjo 2005 metais Vilniaus katedrai pradėtos gražinti sovietmečių nusavintos vertybės. Ir šis nuostabus liturginis baldas, sukurtas 18 amžiuje, galima sakyti, apvainikuoja šitą vertybių gražinimo procesą, nes štai prieš mėnesį jisai buvo perneštas iš Lietuvos taikomosios dailės muziejaus ir čia išstatytas, na, su visa pagarba, kaip tik tinkamoje koplyčioje, kuri bus atverta žmonių prieimimui, bendravimui su tikintieji, su tikinčiaisiais. Ir tai ne tik yra nuostabus inkrustacijomis 18 amžiaus ikonografija išpuoštas liturginis baldas, bet jis dar turi ir istorinę vertę, nes tikrai prie šitos spintos stovėjo, jie naudojosi tokie viskupai kaip palaimintasis Jurgis Matulaitis, kankinys Mečislovas Reinys ir būsimasis popiežius Pijus XI. Paskutinis eksponatas, kuris per Jonines yra atveriamas tikintiesiems, yra Turino drobulės koplyčia. Turino drobulė tai yra na, dar viena relikvija, kuri buvo eksponuojama Vladislovo koplyčioje, tačiau per pastaruosius 10 metų, kol vyko katedroje remontai, įvairūs tvarkybos darbai, tikintieji jos nematė, ilgėjosi. Na ir štai tas ilgesys išsipildė atveriant trečiąją koplyčią, kuri buvo uždaryta. Tai vadinamoji Manvidų, istorinis pavadinimas Manvidų koplyčia, kuri Manvidai, tai yra Albertas Manvidas, tai Žalgirio mūšyje dalyvavęs vienas iš vadų, bet šiandien aš tai yra na toji Kristaus įkapių relikvija, kuri vėlgi turi tikintiesiams labai svarbų priminimą apie išganytojo mirtį, prisikelimą. Tikintiesiems visos koplyčios esančios katedroje atidaromos nuo Joninių, bet tie, kurie yra be galo žingeidus ir nori ne tik tikėjimo, bet ir istorinių žinių, jau dabar gali registruotis į ekskursijas. Taip, ekskursijos vyks visą Joninių savaitgalį, taip pat kiekvieną Liepos šeštadienį 15:30. Bet registracija iš ankstinė būtina? Būtina, būtina ir dėl karantino, ir dėl žmonių kiekio, ir dėl saugumo. Tai priminkite, kokiais adresais, kokiais telefonais? 8600120 arba muziejus@bpmuziejus.lt. Ačiū Jums už pokalbį, na, o mes grįžtame į studiją. Lietuvos irklavimo rinktinėje absoliučiai visi lyg vieno turi olimpinių žaidynių patirties. Tik praėjusią savaitę paaiškėjo paskutinė šalies įgula. Į porinę dvivietę susėdo Saulius Riteris ir Aurimas Adomavičius.
Jonas Griskonis, Salijas Rita. Šeštoji vieta Londone su Rolandu Maščinsku, Rio de Žaneiro sidabras su Mindaugu Griškoniu. Į trečiąsią žaidynės Tokijoje Saulius Riteris vėl leidžiasi su nauju porininku. Prieš kiek daugiau nei savaitę patvirtinus ir klajimų rinktinę sudėtį tapo aišku, kad Japonijoje tituluotam dvivietininkui talkins 2017 pasaulio ir Europos čempionas su porinė keturvietė Aurimas Adomavičius. Nu, tai užsispyręs, ištvirmingas ir ganėtinai santūrus ir ramus. Ir kluojas kol kas viskas gerai. Apibūdinant, Saulius yra su didelė patirtim, fiziškai labai pasiruošęs ir charakteris sportininko. Iš tikrųjų, rolė tai man dabar yra šiek tiek nauja, nes nors ir dvietėje ir kluoju, bet sėdžiu už nugaros. Didžiausią patirtį turėjau sėdėdamas ant dyrio ir nikaudamas. Tai aišku, dabar stengiuosi labai stipriai prisitaikyti, kuo daugiau suteikti patogumo Aurimui ir palaikyti jį visose veiksmuose, ką jisai bando daryti. Tai, nu, iš tikrųjų, tai man irgi iššūkis dar vienas, bet džiaugiuosi naujam patirtim. Daug laiko priprasti vienam prie kito neprireiks. Vienoje dvivietėje Riteris ir Adomavičius sėdėjo 2017-aisiais. Vėliau kartu ir klavo ir porinę keturvietę. Trečias olimpinės žaidynės pasitinkantis Riteris sako, kad rengtis Tokijui nėra lengviau. Jos tikrai kitokios yra. Ir pats atsirinkimo procesas iš tiesų visai nesenai įvyko. Čia pas mums atranka vidinėje buvo. Tai tas toksai faktorius, aišku, ganėtinai jaudinantis, kad ir nors ir trečios žaidynės, bet vis tiek jos tikrai yra kitokios šiek tiek. Na, ir matom, kad tos taisyklės bus gerokai griežtesnės, tai važiuojame šiek tiek su tokia nežinia ir su nerimu, kad viską atliktume teisingai ir pavyktų startuoti jau na, visu 100%, o ne būtent įtakojami kažkokiu tai ribojimu. Aurimui Adomavičiui tai bus antrosios žaidynės, Rio jis startavo su porinė keturvietė. Nors Tokijoje šalies keturvietininkų nebus, olimpinė ir kluotojo svajonė įsipildys. Kol kas nieks nesikeitė ir klau keturvietė, tik žmonės keitėsi keturvietėj. O taip sutapo, kad nepavyko mums atsirinkti keturvietę ir darė papildomą atranką ir sutapo taip, kad dvietę atsirinkome su Sauliu. Kol kas nieko negalvoju, svarbu man treniruotės padaryti 100%. O jeigu atliksim sunkų darbą, aš manau, kad rezultatas bus geras. Adomavičius pasakojo, besimokantis iš klaidų jau sukauptą patirtį sieksės išnaudoti Tokijoje. Netrukus prisiminė jausmą, kai pirmą kartą tapo Lietuvos olimpinės rinktinės nariu. Labai geras emocijas. Mes tada buvom jauni, dar pirmą kartą pasaulio čempionate dalyvavom ir pavyko mums iš karto atsirinkti. Tai buvo tikrai įspūdinga. Abu Lietuvos porinės dvivietės atstovai sako azartą jaučiantis visose varžybose. Iš čia ir maksimalus noras kovoti. Kol kas negalvoju apie rezultatą. Svarbu atlikti visą darbą dabar. Na, aš irgi lygiai taip pat pažadu ar tokių užsibrieštų būtent vietų. Tai tikrai nereikėtų daryti tokių klaidų ne vienam sportininkui. Na, iš tikrųjų, tai čia nuo mūsų pačių priklauso, kaip mes priimam kiek daug ir kiek patys savo to atsakomybės skiriam. Tai jau patirties šiek tiek tam sportui yra ir stengiamės, aišku, sutvarkyti su to visu spaudimu ir stresu, bet esmė pagrindinis, ką aš sakau, dalykas mums yra, tai sustartuoti maksimaliai gerai, kaip esam pasiruošę, o rezultatas automatiškai geras, manau. Netrukus LRT eteryje Mariaus atnaujintos naujausios žinios, o po jų pratęsime laidą. Atsiskaito. 2020-ieji istorinis įvykis, kuris bene labiausiai skaldo visuomenę. Lietuviai sukilimą matė kaip pasipriešinimą sovietų okupacijai, tačiau žydams jis simbolizuoja antisemitinių veiksmų pradžią. Na, ir anksčiau vykdavo diskusijos ir net aštresnės, tačiau jos taip stipriai neaudrindavo emocijų. Šiuo metu, nors įvykis tapo visišką praeitimi, pasak istorikų, visuomenė yra paradoksaliai reaguojanti jautriau, o kai kurie įvykiai yra tapę ypač svarbus ir kaip tapatybės ir patriotizmo simboliai. Kalbuosi su politologe Jūrate Novagrockiene, sveiki.
Labai diena. Jūrate, ar jūs turėtumėt paaiškinimą, kodėl iš tiesų įvykiai, kurie na, jau yra praeitis, jau buvo tikrai gana aštriai aptarinėjami šiandien, kaip niekada skaldo visuomenę ir yra itin kontroversiški? Na, iš tikrųjų, labai tai ne vienintelis istorinis įvykis, kuris vienaip ar kitaip sulaukė labai prieštaringų refleksijų. O Birželio sukilimas apskritai yra labai įdomus įvykis, kadangi iš tikrųjų ten persipina nepaprastai daug peripetijų. Viena vertus, Birželio 23-41 metais paskelbimo Lietuvos nepriklausomybė nuo Sovietų Sąjungos. Tai jau liktai ir beje, iš tikrųjų daug kur jinai yra švenčiama ir minima, kaip dar viena nepriklausomybės diena. Kita vertus, būtent tiek pats sukilimas, tiek laikinoji Lietuvos vyriausybė liktai rėmėsi Vokietijos parama, tuo metu nacistinės Vokietijos, kuri jau buvo pradėjusi tiek ir karą, tiek ir holokaustą ir kitus dalykus. Labai natūralu, kad sukilėliai vienai per kitaip besipriešindami, tarkim, sovietiniai okupacijai ir išvydami sovietus iš Lietuvos teritorijos, skirtingai elgėsi įvairiose situacijose ir kartais netgi atrodydavo, kad palaiko holokaustą. Tačiau iš tikrųjų, be to dar yra naudojami labai intensyviai KGB dokumentai, kurie diskredituoja šitą sukilimą. Natūralu, kad atsiranda iš tikrųjų labai daug prieštaringų požiūrių, interpretacijų ir čia iš tikrųjų turėtų būti istorikų tiesiog labai rimta užduotis vienai par kitaip sudėlioti, kur yra balta, kur yra juoda ir kur yra vis tik tai ta tokia vidurio tiesa, kuri vienai par kitaip reabilituotų šituos visus įvykius. Ir sakyti, na, vienareikšmiškai, kad tai buvo, na, tarkim, holokausto, tarkim, su holokausto susiję įvykiai, būtų irgi neteisinga. Dėl to, iš tikrųjų, dar vis trūksta tos tokios galbūt istorinės drąsos. Ir be jo dar vienas faktas toks pasirodė ir medijose, tai, kad buvo, na, tiesiog leidykla Žara, kuri rengė leidinį apie sukilimą. Šį sukilimą būtent, jinai staiga buvo išvaryta iš Vilniaus universiteto patalpų ir, na, jinai ir manoma, kad tai irgi siejasi su kažkokiu grupiu, tarkim, nepasitenkinimu ar ne, reiškia, prieštaringų požiūrių būtent iš tuos įvykius. Bet gal reikėtų pabrėžti tokį dalyką, kad istorija yra labai dažnai pastarųjų metų naudojama kaip informacinio karo įrankis tam, kad skaldyti visuomenę. Ir dėl to yra ne tik tai, tarkim, nesutarimai tarp Lietuvos gyventojų, bet gali būti, kad specialiai yra vienai par kitaip iskaluojami tie negatyvūs aspektai, kurie susiję su Birželio sukilimu. Na ir istorikai yra kai kuriais klausimais pasidalėję į tuos juodus ir baltus ir taip susipriešinę, kad net nesutinka sėdėti prie bendro diskusijų stalo. Politikų vaidmuo tokiose situacijose, koks turėtų būti, ar jie turėtų kištis, ar jie turėtų būti nuosaikūs, kaip jūs manot? Na, yra iš tikrųjų, pastaruoju metu, kadangi dar ir Cvirkos paminklo, ir apskritai Cvirkos vertinimo klausimas vėl buvo iškeltas į viešumą ir pasigirdo balsų, kad reikėtų vieningos politikos, na, vienai par kitaip vertinant tokius prieštaringus istorinius įvykius, tai iš vienos pusės iš tikrųjų reikėtų vieningos politikos, kuri gal principinius dalykus nustatytų. Ir vienai par kitaip, na, galbūt užkirstų kelią kartais tokiom, na, naudingom tam tikrom interesų grupėms interpretacijoms. Bet kita vertus, yra vis tik tai, kiekvienas atvejis yra labai individualus, labai išskirtinis. Ir vėlgi, surinkti vienur ar kitur dokumentai, ar nesurinkti dokumentai, archyvai, kurie galbūt yra
tarkim, kažkur užsienio valstybėse, jie vis dar laukia vienokio ar kitokio istoriko žvilgsnio. Ir dėl to aš manyčiau, kad iš vienos pusės turėtų būti politika, bet iš kitos pusės iš tikrųjų sudarytos galimybės ir sąlygos, kad istorikai galėtų vienai per kitaip, na, kiek įmanoma objektyviai, kiek tas įmanoma, aišku, išaiškinti vieną ar kitą prieštaringą istorinį faktą ar asmenybę. Ar jūs pastebite politikų, kurie be skrupulų naudotųsi tais įvykiais, kurie na, šiomis dienomis šiais laikais yra tapę tautiškumo, patriotiškumo simboliu ir na, taikant šitą gaidą siekiama yra politinių dividendų? Taip iš tikrųjų yra, na, apskritai, čia yra toks ir vertybių klausimas, vertybių susipriešinimo galbūt klausimas ir naudojimosi, na, savo tikslais. Tai, pavyzdžiui, buvo kaltinamas, kad tas ir Birželio sukilimas, kad tai nacionalistų, radikalų atseit yra veiksmas, nors iš tikrųjų ten dalyvavo daugiau kaip 16 tūkstančių gyventojų. Tai reiškia, labai skirtingų turėjo būti žmonių, neįtikėtina, jeigu būtų toks kiekis. Lygiai taip pat dabar iš tikrųjų tokie antisovietistai vadinami arba antinacionalistai, jie bando susirinkti savo politinius taškus, eskaluodami, na, tokį, reiškia, neteisingumą, tarkim, šitą arba pavojingumą šitų įvykių vienokį ar kitokį pagerbimą. Tai iš tikrųjų tiesą surasti ir santarvę surasti, aš manau, kad iš tikrųjų be galo sunku, bet tą reikia daryti abiem pusėm. Ir politikai, na, labiau konservatyvus, radikalus, jie tą renka, savo tikrai renkasi kažkokius politinius taškus, bet manau, yra ir blaiviai mąstanti visuomenės dalis, kuri na, vis tiek sugeba vienai per kitaip įvertinti, na, tokius supriešintus faktus. Dar norėčiau vieną įvykį aptarti su jumis prezidento įteiktą apdovanojimą Švedijos politikai, kuri, pasak prezidentūros, yra stipriai prisidėjusi prie nepriklausomybės siekio ir Arkadijus Vinokuras socialiniame tinkle svarstė, kaip taip gali būti, nes jis na, nėra jos matęs ir klausė, ar čia vėl gali būti neapsižiūrėjimas prezidento patarėjų. Kaip jums šita situacija atrodo? Na, iš tikrųjų, na, aišku, reikėtų patikrinti faktus, bet Vinokuras vis tik tai buvo liudininkas ir dalyvis aktyvus visų tų pirmadienio susitikimų, už kurių, taip sakant, organizavimo buvo apdovanota švedų atstovė. Tačiau man labai asocijuojasi kartu su Viktorijos Kodytės atveju, kai prezidentūra neįsileido nacionalinės premijos laureatės. Ir kitaip tariant, tai buvo būtent patarėjų ir pareigūnų klaida, kurie tiesiog nepasitikrino duomenų, nepasitikrino, nesusiderino galbūt vienokių arba kitų veiksmų. Tai labai vėlgi, na, tokios prielaidos abejonėms susidaro ir dėl šito atvejo, ar iš tikrųjų buvo patikrinti išsamei visi faktai ir vėl nebuvo padaryta kažkokia patarėjų ir prezidentūros pareigūnų klaida. Jeigu ta klaida vis dėlto buvo padaryta, ar prezidentūrai reikėtų ją pripažinti? Na, prezidentūra neišvengiamai pripažintų, jeigu, reiškia, iš tikrųjų išaiškėtų faktinis nesusipratimas. Bet ar tą pasiryšo oficialiai padaryti, Kodytės atsiprašė. Tai čia iš tikrųjų buvo, manau, kad pakankamai toks kilnus ir geras žestas. O kaip čia, kaip šitoj situacijoje suktis, iš tikrųjų yra žymiai sudėtingiau, nes čia jau atsiranda tarptautinis lygmuo ir netgi būtų sunku surasti tą tokį išeitį, atimti apdovanojimo negalima, iš kitos pusės ne visuomenė norės turbūt gauti ir kažkokį atsakymą. Tai va čia iš tikrųjų yra tas Gordijaus mazgas, kurį reikėtų vienai per kitai perkirsti. Išeitis sakoma visada yra tiems, kurie jos ieško. Ačiū Jums labai. Tai buvo politologė Jūratė Novagrockienė. Dėkoju už skirtą laiką. Ir mes tęsime laidą apie Lietuvą garsinančius sportininkus, kurių sąrašą gali tekti netrukus praplėsti ir įtraukti kompiuterinių žaidimų dalyvius. Žaidėjai intensyviai treniruojasi, kad galėtų dalyvauti tarptautiniuose čempionatuose ir teigia, jog būti profesionalu reikia daug pastangų ir dar daugiau laiko.
Taip džiugauja žaidimo Counter-Strike Global Offensive gerbėjai Berlyne. Danų komandos Astralis penketas nugalėjo kazakstaniečių Avangar ekipą. Šis čempionatas – vienas iš daugelio elektroninio sporto turnyrų, kurie kasmet pritraukia tūkstančių žiūrovų arenose ir milijonus peržiūrų internete. Šio pasaulio čempionato pergalės vertė – $500,000 ir kelialapis į kitų metų Rio de Janeiro turnyrą. Elektroninis sportas – tai kompiuterinių žaidimų turnyrai, kuriuose dalyvauja profesionalūs žaidėjai. Nors tai naujas reiškinys, jo pradžią galima atsekti net iki 1972 metų. Tada įvyko pirmas Stanfordo universiteto organizuotas žaidimo Space Wars turnyras. Laimėtojo prizas – kuklus – metinė žurnalo Rolling Stones prenumerata. Šiandien elektroninis sportas ne tik maži vietiniai turnyrai, bet ir transliuojami tarptautiniai čempionatai. Pirmą kartą stebėti šios turnyrus gali būti sudėtinga, todėl visos transliacijos turi komentatorius. Būtina pateikti, kitaip tariant, komentuoti turinį taip, kad jis būtų patrauklus ir nenusimanantiems šioje srityje, kad jis būtų pakankamai draugiškas ir kad būtų įmanoma supažindinti naują žiūrovą su šią sritim. Lietuviai taip pat dalyvauja elektroninio sporto turnyruose. Richardas Lukaševičius žaidžia žaidimą Valorant ir atstovauja tarptautinę komandą Giants Gaming. Šio žaidimo taisyklės panašios į Counter-Strike. Žaidimas turi du kėlinius. Pirmajame kėlinyje, kol viena komanda ginasi, kita privalo pulti. Po 12 raundų komandos pasikeičia pusėmis. Laimi pirmoji komanda pasiekusi 13 raundų. Mano pagrindinė rolė tai yra žaidimo metu kontroliuoti komandą, sakyti, kokį raundą darom, vidurį, tiek prieš raundą, tiek vidurį raundą. Palaikyti discipliną komandos, palaikyti dvasią komandos. Komandų vadovai stengiasi sukurti geriausią sąlygą žaidėjams tobulėti. Todėl dažnai prie komandos prisijungia ir pagalbinis personalas. Na tai ką mes turim? Mes, kaip sakiau, treneris, psichologas, turim, na žinoma, piniginę, na, atlyginimas, kas daug realaus gyvenimo dalykų panaikina. Nereikia dirbti, nereikia ten jaudintis ir taip toliau. Valorant žaidėjas Vakaris atstovauja kitai profesionaliai komandai. Jis, kaip ir Richardas, treniruojasi su komandos nariais pagal sudarytą tvarkaraštį. Jisai prasideda nuo dviejų iki 8 vakaro. Realiai yra kaip darbas, į kurį tu ateini, nusiteikęs dirbti, pasiruošęs atiduoti visą energiją tą dieną. Vis dėlto tai nebėra daugiau kaip žaidimai, kur tu ateini pažaisti. Tai yra, kaip sakyti, visiškai darbas. Žaidėjai susiduria su išbandymais panašiai kaip ir sportininkai. Reikia ir fizinio, ir psichologinio pasirengimo. Nesakyčiau, žaidimo mechanika kartais man asmeniškai nėra tokia svarbi kaip psichologinis pasiruošimas, nes žaidė turnyrus yra didelis stresas, organizacija nori taipogi rezultatų. Viskas yra stresas, žiūrovai irgi stresas, atsiliepimai irgi stresas. Elektroninėme sporte šiandien yra didelė konkurencija. Norinčiųjų patekti į profesionales komandas ir dalyvauti didžiuosiuose turnyruose daug. League of Legends – vienas iš žiūrimiausių elektroninio sporto žaidimų. 2020 metų pasaulio čempionato tiesioginė transliacija pritraukė beveik 4 milijonus žiūrovų. Dviejose Kauno paplūdimo Sevenso Kudirkos biblioteka įrengė savo skyrius. Ką žmonės skaito vasarą ir ar populiarios bibliotekos netradicinėse vietose domėjosi kolegė Kaune Jūratė Nilionytė. Labą dieną, esame Lampėdžių paplūdimyje, diena karštoka, bet čia po stogu gerai, už nugaros maža bibliotekėlė, galima sakyti taip. Smagu čia atsisėdus, tikrai pavėsyje turbūt paskaityti ar pasimti knygą. Monika Strupytė yra iš Kauno savivaldybės Vinco Kudirkos bibliotekos. Monika, kokių knygų galima rasti? Matau, tikrai žanrai patys įvairiausi. Taip, šitoje lentynoje galima rasti apie 150-200 knygų pačiom įvairiausiam temom. Taip pat galima rasti žurnalų, kurios labai patogu pasimti, paskaityti, gulint pležę ir po to gražinti. Knygų tematika yra labai įvairi, žinoma, atsižvelgianti skaitytojų poreikius, kurie vasarą šiek tiek keičiasi ir žmonės pageidavo lengvesnės literatūros, tai daugiausia čia yra meilės romanai, taip pat yra detektyvų. Žinoma, pasitaiko ir filosofinės literatūros, taip pat mokiniai
mokiniai gali kartais rasti ir jiems reikalingas programinės literatūros. Taip pat viena lentyna visada yra paruošta ir laukia mažųjų skaitytojų, tai čia visada yra ir vaikiškų knygų. Taip pat atsižvelgianti tai, kad visgi čia šalia yra kempingas ir čia yra turistų lankoma vieta, mes stengiamės, kad lentynai taip pat visada būtų knygų anglų ir rusų kalbomis. Ištuštėja lentynos dažnai? Taip, iš tikrųjų, lentynos tuštėja, tai reiškia, kad žmonės skaito. Tai šita lentyna iš tikrųjų ir veikia tokiu principu, kad galima skaityti arba vietoje, paplūdimyje, arba tiesiog prie baro staliuko pasimti savo skaitinį prie padelio kavos ar arbatos, arba galima knygomis ir maitinytis. Tai yra, galima pasimti savo patinkančią knygą ir vietoje jos atnešti kitą. Tai pažymėjimo neštis į paplūdimį nereikia? Ne, tikrai galima tiesiog atsipalaiduoti, į paplūdimį nesinešti knygų, knygos jau laukia paruoštos ir skaitytoja pažymėjimo tikrai nereikia. Lentyna atvira visiems. Dviejose paplūdimėse esate įkūrę tokius savo mini filialus, kaip matot. Domisi žmonės, naudojasi jūsų biblioteką? Taip, tikrai domisi ir naudojasi mūsų biblioteka. Būna, pavyzdžiui, kad tarkim oras nebūna labai geras, netinkamas pležui, tačiau žmonės ateina vien dėl lentynos, ateina pasižiūrėti, kas joje yra naujo, ateina atnešti savo knygų, tai dėl to labai džiaugiamės. Iš tikrųjų, šiai Lampėdžių paplūdimio bibliotekai ši vasara yra jubiliejinė penktoji. Na, o Panemunės oficialiame paplūdimyje paplūdimio biblioteka veikia ketvirtus metus. Čia jūs, kurdami tokias bibliotekas, žinau, kad kuriate, dar turite ir tatruočių salone savo skyrių, viliojate skaitytoje pas save. Taip, iš tikrųjų, tai yra mūsų tokia skaitimo skatinimo iniciatyva ir mūsų biblioteka tuo ir išsiskiria, kad mes labai dažnai išeinam į viešas miesto erdves. Tai yra, mes stengiamės, kad žmonės rastų savo knygų, rastų kokybiško laisvalaiko galimybę ne tik bibliotekose, kurių mes turime visame mieste, bet ir viešose miesto erdvėse, o prie jų taip pat ir vienoje tatuiruočių studijoje, kur beje taip pat knygos yra labai populiarios, kadangi žmonės darydamiesi tatuiruotę turi daug laisvo laiko. Tai vietoj to, kad jie tiesiog naršytų socialiniuose tinkluose arba žiūrėtų filmus, jie gali skaityti tuo metu. Kaip tik ponios eina, gal mes ir paklausim, kodėl į... Ne, pabėgo ponios pro mus. Kokia vasara yra bibliotekoje? Kaip skiriasi jinai nuo kitų metų laikų tas laikas? Iš tikrųjų, ir ši ir praėjusi vasara yra šiek tiek kitokia, kadangi pagrindiniai atlaisvinimai yra ir mes galėjom pradėti šiek tiek organizuoti renginius, tai jeigu anksčiau vasara būdavo toks ramesnis laikas renginių atžvilgių, tai iš tikrųjų šiais metais taip nėra, tai žmonės tikrai gali domėtis ir mūsų interneto svetainėje ir socialiniuose tinkluose ir užsukti į jau gyvai vykstančius renginius. Taip pat žinoma, kaip ir kasmet vyksta vaikų vasaros užimtumas, grupės yra mažesnės negu ankstesniais metais, bet visa veikla vyksta. O iš tikrųjų vasara tai keičiasi ir žmonių skaitimo įpročiai. Kaip jau minėjau, žmonės mėgsta skaityti šiek tiek lengvesnę literatūrą, skaityti meilės romanus. Taip pat jie ima didesnį skaičių knygų vienu kartu, nes, pavyzdžiui, galbūt vežasi atostogoms knygas. Užsisako, biblioteka pristato knygas ir į namus tiems, kurie negali ateiti jūsų padalinius, ar paklausi ši paslauga? Tai biblioteka vis dar teikia knygų pristatymo į namus paslaugą senjorams ir žmonėms su judėjimo negale. Šiuo metu turime apie 50 tokių skaitytojų, kuriems knygas pristatome į namus, tačiau tai tikrai dar nėra riba. Jeigu kažkam reikia tokios paslaugos, tikrai gali kreiptis į biblioteką ir mes mielai ją suteiksime ir sulauksit namuose mielo svečio bibliotekininko. Tai ką, knyga geriausias draugas ir atostogaujant ir esant paplūdimyje, jo labiau, kai čia pat keli žingsniai nuo paplūdimio, galima ateiti ir pasimti gerą knygą paskaityti, o mes iš Lampėdžių paplūdimio grįžtame į Vilniaus studiją. O mes visai netrukus aptarsime, kurį gitą iš paparčių rūšių reikia nusižiūrėti rytoj, jeigu norime rasti žiedą, nes sako, kad jisai neša laimę. Likite kartu su LRT ir tuoj viską netrukus išsiaiškinsim. Jei būsite ryštingas, nesavanaudis ir įveiksite atsiradusias kliūtis, būsite apdovanotas ypatingomis galiomis. Paparčio žiedo legenda yra sudėliota panašiai kaip daugelis herojinių pasakojimų, tik herojumi šiuo atveju gali pasijusti
kiekvienas naktį išdrysęs mesti iššūkį miško dvasioms. Tiesa, iš karto susidurėma ir su pirma kliūtimi. Kaip iš daugelio Lietuvoje augančių paparčių rūšių atskirti tą, kuris neva pražysta joninių naktį. Bandau išsiaiškinti su gamtininku Almantu Kulbiu. Sveiki. Labadiena. Almantai, kiek iš viso Lietuvoje turime paparčių rūšių? Turime jų tikrai pakankamai didelį pasirinkimą joninėms, nemažiau 23 rūšių. Gamtininkai juos sujungia į šertvūnų skyrių. Pavadinimas nuo vieno labai lengvai atskiriamo papartėlio šertvės, tačiau beveik visi jie turi bendrą, na, pavadinkim, papartišką išvaizdą, tai reiškia, kad gana stambius skiautėtus lapus ir pagal juos tiesiog žmonės vadina paparčiais. Tačiau jeigu, na, paskaitysime apie joninių tradicijas, neparašyta, kuriamegi ieškoti to žiedo, o iš tiesų, tai pasižvalgę po mūsų papartynus, mes pamatysime, na, ir įprastą mūsų augalą, kuris tiesiog ir vadinamas paparčiu, taip pat pamatysime blužnę paparčius, papartuolius, tikrą paparčius, na, o labai su joninėmis susijęs pavadinimas yra jonpaparčiai. Šitie augalai dar ir pakankamai paslaptingi, nes yra retoki. Ir jonpaparčius surasti galima, na, drėgnose, ūksmingose vietose, pavyzdžiui, upelių slėniuose ir kartą teko būti tokioje vietoje, tai kartais jie netgi pakankamai galima juose ir pasislėpti, jie užauga labai dideli. Taigi paparčių yra, štai čia matome jonpapartis, kaip atrodo, taigi paparčių yra rūšių tikrai nemažai ir įdomu tai, kad jų gali būti rasta. Ir dar daugiau, ne visi paparčiai manoma, kad yra Lietuvoje atrasti. Na, o žiedo ieškojimas, aišku, yra daugiau dvasinės praktikos dalykas, nes tikrai žydinčio, taip kaip mums įprasta, niekas nėra matęs paparčiuose žiedo. Iš augalai iš jie dauginamasis sporomis, tačiau pati paieška, na, leidžia patirti, pamatyti ir atrasti. Tai jeigu žiedo niekas nėra matęs, arba bent jau garsiai nėra prisipažinęs, kad yra matęs, užsiminėt, kad paparčiai dauginasi sporomis, ar tuo jie yra panašūs į kitas spalvingas gėles? Jie galbūt tuo skiriasi, nes iš tiesų paparčių sporos atsiranda apatinėje lapų pusėje, išbyra ir tada... Na, salginai galima pavadinti išdyksta tikrasis paparčio žiedas. Tai augalo stadija, lytinė stadija, kuri vadinama polaiškiu. Tai labai nedideli širdies pavidalo augaliukai, kuriuose susilieja lytinės ląstelės. Juos tik tai botanikai suranda ir tai po didelių paieškų. Na ir stebėję polaiškius, iš jų paskui atsiranda jau patys paparčiai. Na, o šiaip, kai kurie paparčiai dar gali aukti ir daugintis šakniastiebiais po žeme, todėl linkia sudaryti didelius sąžalynus. Na ir, pavyzdžiui, vienas iš paparčių, stambelapis šakys, trikampiškos formos lapais, kurį labai lengva rasti ir dažnai žmonės naudoja per joninės, vainikus spina, tai jis dauginasi šakniastiebiais. Na, o matome, ir yra ir labai paslaptingų papartėlių, netgi turinčių magišką prasmę daugelio tautų istorijose, tai varpeniai. Tai varpenis truputėlį primena žydinti augalą, čia mes jį matome. Na ir tai nėra jo žiedai, tai yra viena lapo dalis yra, na, įprasta, o kitas porifikuojanti. Ir varpenį pamatyti netgi, na, ne tik per jonines, bet ir bet kuriuo metu ir gamtininkai labai džiaugiasi, nes šie augalai yra pakankamai reti, o kai kurios rūšys yra ir saugomos Lietuvoje. Ir juos išvysti dar ir sunku, netgi žinant, kaip jie atrodo, tačiau jie yra labai maži, labai smulkus, kartais net tik tai kelių centimetrų dydžio ir įsivaizduokime žalią pievą, žalius varpenius tarp jų, na ir kai kartais orus ir žymus botanikai ropinėja toje pievoje ieškodami šių mažučių papartėlių, jie kaip tik šiuo metu sporifikuoja.
O man tai apskritai legenda apie paparčio žiedą, kaip ir visos, matyt, turi pagrindą. Gal jūs pamenat, kodėl žmonės ieško žiedo, kurio na, realiai nėra? Galbūt tai yra ir siekis atrasti tai, ko nėra, o iš tikrųjų tai tik baltai tokią gražią legendą turi ir tai tuo užsiima joninių naktį. Tačiau ieškoma, nors ir sakoma, kad paparčio žiedas radusiajam padeda atrasti lobius ir pamatyti žemėje slypinčius lobius, tačiau kalbama ne apie užkastus pinigus, o greičiau apie pažinimą, apie dvasinius lobius ir žmonės, na, radę šią naktį paparčio žiedą, tampa daugiau matančiais, daugiau reginčiais toje aplinkoje ir gali daugiau, turi galimybių negu kiti. Dėkui, tai buvo gamtininkas Almantas Kulbis, ačiū Jums už skirtą laiką, o mes iš papartyno keliaukime į daržą. Na, kiek neįprasta, nes jis yra įkurtas mieste. Lietuvoje daržų viešose erdvėse nėra labai daug, tačiau juos kuriantys entuziastai tikina, kad tai yra ir malonumas, ir edukacija, ir bendrystė su kaimynais. Užsukim. Kad užsiaugintum savo pomidorą, nebūtina važiuoti į sodybą ar sodą, įsitikinusi dizainerė būties analitikė Dalia Kalinauskienė. Valgomus augalus jį sodina prie studijos loftų kvartale, o savo daržą vadina eksperimentiniu. Iš pradžių pastatė porą medinių lysvių. Šioms pradėjus pūti, ieškojo kitokių medžiagų ir šiemet suvirino kelias metalines. Jas iš vidaus apšiltino ir kol kas planuoja auginti tik vasarinius augalus. Tokios pakeltos lysvės arba vazonai mieste turi tris įdomias funkcijas. Tai pirma, kaip atitvara. Tu gali pasidaryti tokią tvorelę, kuri dar yra žalia. Taip, antra, tai yra atsiranda tavo tvoroj tarsi erdvė, kur tu gali pasodinti tai, kas tau patinka. Tai arba gėles, kam patinka, galima prieskoninės žolelės, kaip mes, arba daržovės, va, braškės. Ir trečia, kad visa tai yra pakelta nuo žemės ir nereikia bijoti ir konfliktuoti su vaikais, gyvūnėliais visais, kurie tiesiog neateis niekas ir nepakenks tavo daržui. Pašnekovė tvirtina, toks daržas atlieka ir edukacinį vaidmenį, ypač vaikams. Jeigu paklausiu, kur pomidoras auga, tai sako supermarkete, bet jis ne ten auga. Tai man atrodo, toks daržas tai netgi turi edukacinę funkciją. Gali supažindinti, kas vyksta, tada visi valgomi augalai irgi žydi. Tada atsiranda tie vaisiai kur, ar daržovės, kur tu gali stebėti. Man atrodo, kad tai yra labai nuostabu ir tos gėlės, nu, iš mano perspektyvos, yra per daug pervertintos. Man netgi patinka gauti vietoj puokštės ananasą arba tenais kokią valgomų va, mėtų lapelių kurvelę, nes puokštė gėlių tai yra dėmesio momentas. Tau parodo žmogus dėmesį. O ką jis atneša, tai jau yra antrailis dalykas. O jeigu dar ta puokštė yra valgoma, kurią tu gali susidžiovinti, tai yra labai nuostabu, būtų tu geri arbatą, pavyzdžiui, pusę metų ir visada jį prisimeni. Tai aš esu labiau už augalus, kurie yra valgomi. Kelios lysvės, teigia pašnekovė, gali ir sujungti žmonės, bei sukurti bendrumo jausmą. Kaip ir čia, lysvės suvirino dalios vyras, pirmasis daržovės pasodino kaimynę, o draugai laukiami čia pat prisėsti. Bendruomeniškumo aspektą pirmiausia mini ir architektė Laura Petruškė prieš porą metų su bendraminčiais ėmusi kurti bendruomeninį daržą Pilaitėje. Projektas, pavadintas idėjų lysvė, pasak jos, tapo įrankiu suburti bendruomenę, o pradėtas gavus finansavimą bendruomeninėms organizacijoms remti. Žmonės, pamena pašnekovė, pirmiausia prisidėjo prie talkų, statydami baldus ar laistydami daržą, bet patys sodinti ir skinti augalų neskubėjo. Pavyzdžiui, pasakius, kad gali nusiskinti kiek tu nori, nes prisidėjai šiandien, pakankamai taip nepatogiai jausdavosi, nes sakydavo, kažkaip ne aš pasodinau. O šiais metais nusprendėme padaryti didžiąją dalį lysvių individualiom. Tai pavasarį paskelbėm tokią anketą, kas nori, galėjo užsirezervuoti ir mūsų nuostabai per savaitę visos lysvos buvo išgraibstytos, atsirado tikrai visai daug norinčių ir atsirado net žmonių iš kitų rajonų, kurie atsiuntė užklausą, ar jie galėtų, net jeigu yra iš Fabioniškio ar iš Lazdynų, tai vadinasi, tas poreikis yra. Bendras daržas, įsitikinusi Laura, tampa vieta susitikti kaimynams, daugiau pasidomėti vienas kitu, o pati vieta tampa patrauklesnė gyventi. Taip pat mes pradėjome su daržininkavimu ir organinio atliekų rūšiavimą, ir tai yra labai labai aktuali tema, ir tikrai to labai trūksta miestuose.
Todėl kviečiame visus savo organines atliekas atnešti pas mus. Visą žiemą auginau Kalifornijos sliekus, kuriuos paleidome pavasarį ir jie čia dabar darbuojasi. Ir irgi daugėjo žmonių, kurie jungiasi prie organinių atliekų rūšiavimo pas mus. Idėjų lysvė – ne vienintelis bendruomeninis daržas Vilniuje, dar anksčiau toks įkurtas Antakalnyje. Idėjų semėsi ir kitos bendruomenės. Vilniaus savivaldybėje parengtas miesto daržininkystės aprašas. Tiesa, mieste prie daugiabučių daržus galima kurti tik želdynų teritorijose, arba išsipirkus ar išsinuomojus žemės iš valstybės. Metas socialinių tinklų apžvalgai ir kolegė Audra Vyžiūtė jau studijoje pasiruošusi, ką tik aptarinėjom. Ar yra daug naujienų, kurias verta aptarinėti? Nėra iš tiesų tiek daug ir aš, man atrodo, kažkurį rytą jau labame ryte sakiau, kad man kaip šios rubrikos apžvalgininkai visada norėtųsi, kad temų paletė būtų spalvingesnė, bet aišku, atsimenu dar visai neseniai buvusius laikus, kai atrodo nepradėdavom socialinių tinklų be apžvalgos apie koronavirusą ir didžiąją laiko dalį turbūt būtent jis ir užimdavo, tai smagu, kad na, dabar iš tiesų temų paletė tikrai pasipildiusi. Pradėkime galbūt nuo aktualijos vakar vakaro, susitiko Danija ir Rusija futbolo aikštėje ir jeigu nesekate, tai tikiu, kad vis tiek girdėjote, 4-1 Danai iškovojo pergalę ir netrūko šiai šaliai palaikymo ir lietuviškose socialiniuose tinkluose, tai štai ir Marijonas Mikutavičius išreiškė, kad tai yra jo širdžių komanda, nepraleido progos valstybinis tautos frontas pasišaipyti, sako, ką varžovai pasakė Rusijos rinktiniai, dasvidanija. Taip atsisveikino Linas Kojala, kurį dažniau matome rašantį turbūt apie politiką ir apie santykius su Jungtinėmis Amerikos valstijomis, parašė, kad Danija nusprendė vienašališkai išplėsti sankcijas Rusijai. Na ir dar Donatas Puslys, sako, Danija tiesiog nuostabi, koks alaus dušas, jokių vilčių, net ir su fiktyviais pendeliais prieš juos. Tai nebuvo vienintelis susitikimas vakar, bet būtent Rusijos ir Danijos susilaukė šitų tiek daug dėmesio socialiniuose tinkluose. Apie ką dar kalba? Dar socialiniai tinklai nepraleidžia progos pakomentuoti to, ką pasakė kažkas kitas. Šiuo atveju Mindaugas Puidokas ir dažnai jis minimas pastaruoju metu socialiniuose tinkluose. Na ir ištrauka Aidas Puklevičius dalyjasi iš jo pasisakymo portalui lrt.lt, kur Mindaugas Puidokas sako, per mano darbo laikotarpį Seime galėjau netekti gyvybės kelis kartus, pirmą kartą stovėjimo aikštelėje buvo įplėšta padanga, prieš pusmetį atsukti visi priekinio rato varžtai, tada su patarėja Loreta važiavau Seimo greitkeliu, turėjome baigti kelionę griovieną ir sako, kad tik Dievas padėjo jam išsigelbėti. Tai Aidas Puklevičius rašo, kad net ir Jamesui Bondui scenarijaus Mindaugas Puidokas nepatemtų, bet tokiai biudžetiniai dramai apie padangas žalojantį ir varžtų sukaliojantį Šiaurės Korejos kriminalinį kartelį, na gal, sako, ir visai tiktų. Seimo narys Branislovas Matelis dalyjasi savo patirtimi, sako, aš neseniai vinimi koją persiduriau, nors pats ant vinies užlipau, bet ją mano kelyje galėjo pakišti mane nudaigoti siekiantys žudikai. Na, akivaizdu, kad žinoma, jis čia juokauja ir dar scenaristas Haroldas Mackevičius tiesiog tokia vieną trumpą citatą apie tos atsisukusius varžtus. Sako, tai matai, kame reikalas Puidokui buvo varžtai atsukti. Sakykit, ankstesnės apžvalgos neprasidėdavo be informacijos apie skiepijimą, koroną ir visą situaciją, ar ne? Tai man atrodo, pastarosiomis dienomis, kurios temos negalima išvengti, tai yra orai. Temperatūra. Orai. Taip, apie vakcinavimą beje irgi naujienų šiek tiek yra, na, ne tiek naujienų, kiek pasisakymų, bet iš tiesų paskyros meteo.lt ir orai ir klimatas Lietuvoje turbūt yra itin lankomos šiuo metu, nes jie dalyjasi ir įspėjimais, ir įdomiais palyginimais, ir taip pat rekordais. Tai štai pastarosiomis dienomis rašo kankino karštis, o šiandien dar papildomai prisidės drėgmė. Ir štai tokia informacija tokiems žmonėms, kaip pavyzdžiui aš, kur karštis iš tiesų nėra pats didžiausias draugas, sako, maksimaliai jutiminė temperatūra gali
gali siekti net 38 laipsnius, o prie jūros net, pavyzdžiui, ir 40. Jekaterina Lavrinec, žmogus suprantantis apie gamtą, pasidalijo, kad nereikėtų pamiršti ne tik savęs, bet ir aplinkui esančių, pavyzdžiui, paukštelių ir galbūt net sulipdyti jiems kokią lesyklą arba įpilti į stiklinę vandens ir jį nuolatos pakeisti, idealiu atveju netgi pakelti nuo žemės, jeigu bus ant žemės, sako, tiks ir ežiukams, jeigu nebus ant žemės, tai tuomet paukšteliai jausis šiek tiek geriau, bet ko gero, kad čia turbūt reikėtų priminti, kad ne tik paukšteliai, bet ir tie patys naminiai gyvūnai, tai yra šunys ar katės, reikėtų pasirūpinti ar drėgnų rankšluosčių, yra dabar juk ir specialios skarelės, nes mūsų keturkojams, dvikojams ir sparnuotiems gyvūnams turbūt ne ką lengviau yra ištverti, negu mums visą šį karštį. Ir žmonėms lygiai taip pat nereikėtų pamiršti vartoti pakankamai skysčių šiomis dienomis. Ir apsaugos nuo saulės. Profesorius Kasulevičius sakė, gėrimų kava arbata, kurie dehidratuoja. Ir ypatingai daug skysčio rekomenduojama gerti pasiskiepijus, lygiai dėl tų pačių priežasčių. Taip, ir štai Rytį Zalogą dalyjasi problema, kuri mums kyla, sako, neišnaudojame dar 14 dieną gautos Pfizer siuntos, vakar gavome dar didesnę šios vakcinos siuntą, na ir akivaizdu, kad mažėja žmonių norinčių besiskiepyti skaičius. Paulius Gritėnas sako, kaip einantį šiandien atsimti antrojo skiepo, galiu pastebėti, kad per 2 mėnesius nuėjome nuo o kodėl tuo skiepė, kada bus daugiau vakcinų, kodėl vėluojama, iki o kodėl niekas nebesiskiepė. Na ir sako, kad tokia situacija iš tiesų yra sudėtinga, nes net jeigu mums ir atrodo, kad ir patys pasiskiepėjome ir visi aplink mus, tai na, kiekvienas savo burbule turbūt mato situaciją šiek tiek kitaip. Justina Žilinskas primena, kad pirmieji reikalaujamos vakcinacijos įstatymai Jungtinėse valstijose priimti dar 1827 metais. Na ir jis nieko nesiūlo, tiesiog na, palieka štai tokią informaciją, kad yra šalių, kuriuose vis dėl to vakcinacija yra privaloma, o štai Arvidas Bendarius, kitiems galbūt geriau pažįstamas kaip geležinė lapė, klausia, kodėl yra 2 skiepai, na ir taip šmaikščiai atsako, pirmame čipas, antrame deilas. Čipas ir deilas buvo toks geras animacinis filmukas apie burundukus, bet burunduką aš suprantu neturi, bet vis tiek gyvūnėlių turi. Turiu gyvūnėlių ir čia išeitų net tokia greita kalbė. Meškinės miške maži meškučiai. Dalies štai tokiu vaizdu, nors mačiau dabar jau rašo ir portalai, skaitytoja Alma Šilo Karčiamai atsintė na, tokį filmuotą vaizdo įrašą, kuriame meškinės miške 2 maži meškučiai. Ir aišku, komentaruose iš karto pasipylė begalę klausimų, kaip čia reikėtų tokioje situacijoje elgtis. Tai turbūt miškininkai galėtų ir gyvūnus suprantantys žmonės galėtų pakomentuoti aiškiau ir raiškiau, bet, sako, prie mažųjų vis dėlto artintis nereikėtų, nes aplinkui bet kada ir bet kur gali būti jų mama ir jie gali būti nelabai laiminga, kad jūs keliaujate iš arčiau susipažinti su jos vaikais. Man atrodo, kad žmogus, kuris dažniausiai yra prikabinamas prie tokių įrašų apie gamtą, yra Marius Čepulis. Ir jis visada turi atsakymą. Ačiū, tai buvo Audra Vyžiūtė su socialinių tinklų apžvalga, kuriais ir baigiame šiandien laidą. Kviečiu pasimatyti rytoj 2, o dabar Marius jau ruošiasi su naujausiom žiniom. Likite kartu su LRT.